ko tu nepastatai iš karto? Ai, tu negali. O kas čia kavinė? Ne, čia parduot, čia fisherį. Čia fishing viskas. Jo? Jo, čia nusiperki pas juos, sumokė ir varai fishing. Čia ežerų yra, čia, ten toliau yra. Nu. Tai location. Kars nuo karto reikia patikrinti, žinai, pamenas. Bet jaučiasi, kad ne. No.